Netrukus matysite. JP pristato. Jau įgyna įkalčius. Opa! Tai ko nukėlėjai, apkabinsiu tave. Nu būt iš ką. Uičiu, blin. Kas šitas? Nagi, ką mes čia turim? Nam pasižymėsim. Čia geriausia šita vieta. Niekas nemato. O, taip. Taip pas močiutę. Parazite. O, taip pas seną sutrauką. Jinai jau tavęs pasilga. O, čia jau ir taiso. Pamečiau šį. Žymėk tu, kvaila boba. Irgi taškų duoda už tai. Jau naikina įkalčius. Opa! Įkliuvat. Parazitai. Bet kodėl tik dabar suveikia? Ačiū žmogau. Ak, tu velnės. Ką moka, ta moka. Na, kur čia stenė? Jau taiso, vėl. Tai pramažinat, ne? Čia, blin, spėjau kirti. Jau taisa jie, kas jums leido? Blemba kaip ta pelė.
Nesuveikia? Gerai. Žiūrim. Žiūrim. Kažką netai bus padaręs. Štai pitaliu. Eisa po vieną po kito. Taip. Kamerona pabūčiau. Ot, senutė ateina pas jumis. O, šio pasilgau. Nei babolite, nemušk manys. O tai ką nukėlėj, apkabinsiu tave. Babutiška. Tai bus. Blin, nespėjau kirs. Nu tu blemba, nu. Spygina man jėgiš. Babutė nori apkabint. Aha! Pasilgau tavęs. Tai... Laukim manęs. Uikšin, blin! Kas šitas? Tipo prarado įgūdžius jau bobūtė, a? Ką tu čia skundi, a? Ai, tona, neskaitasi. Ir čia. Tu blemba nestrik... Pelė blemba negerai veikia. Nu, klaune, tai čia. Kvailys. Nu tai čia va, faktas jau, kad pagabėks. Kur čia galėčiau pasislėpt? Kas žin, mane pamatys, ne? Gaila, negaliu atsitup. Nagi, nagi, nagi. Ei, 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 kaip davai, kupra. Oh, to šventa šūdė. Nagi, nagi, bandyk dar kartą. Tai čia faktas, kad pabėgs. Aš irgi iš pasalų imsiu. Ai, jau pabėgu. Ach, jūs anukėliai. Oi, oi, oi. Ir tie, kur bėgė? Nu, spėsiu. Ai, nespėjau. Pizdu, tegu bėga.
Ne vekšla. Ai, blin. Pabūtę prarado įgūdžius. Bet biškis stringa, žiūri, man tas šitas žaidimas. Nu ką, išlaisim savo vaiką. Pasivaikščiot. Kur visi? Alo? Alo? Oba! Nepataikiau. Kad tu šikti, na? Pik. Nori prisikabinti. Ai, tu šit, pamiršau visai. Visai pamiršau. Kas ten yra? Nu ką? Nenori žaisti, nesakai? Būsi mano auka. Tai einam tada, jo, pabiški, palengva. Būsi mano auka. O, atsigavo. Prisiminė, kad žaisti reikia. Nu ką, aš šučiu, pakmėsi! Apsimetnėsim durnio. Nieko, durnių primėsim. Va, vienas išėjo, kitas įdėjo. Na va, ir vėl. Saip. O va. Kas ten mano močia muša? Kažką girdėjau? A, nu ką? Aš įsivaizduoju kaip atrodo. A, jie kur einu. Visi susigrūdę, kaip nežinau kas. Ah!
Короче, бизнес круто, да? Косм, яйда. Tu kurmis, froskis, tu kiek tu blendo jabanutė. Kas šis tu mirtuku darasi? Blemba, jinai kažkokia lieta pasidarė. Na, genai. Na, tai čia. Jau atsinginėja. Visi atsinginėja. Pamatė, kad nieka neišeis. Nu, toks žaidimas. Tokia taktika. Nagi. Ir vėl tą patį vietą. Nu, savo atsutaką pavedžiot. Biškį per greit pelė eina. Čia. A tai kur? Pizdės. Pačiam neduoda, ne? Končiat sepet. Ei, tu načia, kas jam daras? Dabar žinosi, kur visi suliūna. Пиздец.
E sí, se que. Ой, бобіке, ну. Aišku, nematau savo vaikio. Kuris yra. Tai sakai laužai, ne? Eik tu nafi, nu... Kaip visada. Pistėts. Viskam viršūnė. Tai ką, tu šį vaiką mano skriaudį, ką? Šaudžiu. Tai čia. Čia jums nesu mano vaiko susitėt. Taip, tu na, čia, nu. Kas nuskraudė vaikiuką? Nu tu blemba, stop tu nuo manęs. Kaip skerys pristoja. Nu ką, verkė, ne? Bliombo nepataikiau. Pelė per jautri. Per daug jautri. Tik čia. Nu ką, aisim. Pasišnekėsim, ne? O, dar vietai kaip tik. Labai gerai. Susipažinsit mano nukėlį arba vaikiukų. Tik čia. Nu tu načiat, nu, žia, užmiš mane, kad... Jo, papalkį man dervuoja tokia. Blemba, aš įgūdžius praradau ant jos. Tik čia. Sidirbiniai, sakai, ne? Ai, ten šoko, ne, kažkur. Nespėja, ne? Blogą žingsnį pasirinkai. Tu na, žia, nu.
Ir aš blogai apgalvojau, reiškis. Hyper YouTube Gaming. Hello. Aba! Карце песе. Давай я что-то дрисы заберись. Agora beguinha. Espiei. Давай, кво даѓу ташку. Бандай сустабдит мани, а? Man dėmesį bandai nukreipti, jo? Ne, irgi geras žingsnis. Nukreipti dėmesį. Vieną po kito, tai viens po kito. Kažkokį kitą reikia skylę rimti. Šitas jau nelabai kažkaip man. Tai čia. Nu tu boba, ai greičiau, nu. Va, spėjau kabutėse. Jūs kakat, nu? Nu, jūs duodat vaizdu. Davai, spirk, spirk. Tosiu taškų užsidirb. Eikit jūs šikti, nu? Čia kažkoks cirkas. Čia kažkoks cirkas. Ja, visi pabėga.
I expected more from you. Na, šitas gerai irgi va. Čia aš šudžiau. Žaidimas baigtas. O, tai. Gal dar reikės pastrimti. Reikia šitą killerį atgaivinti. Давай, должен полетес, ещё Сергей туда ташку. Kac. Nieko nėra. Bullshit speak. O ne, jis per gink bėga. Kų daryt? Nu, nieko man galiu padėti. Toks sutvertas. Paliečių daužimas. Nelius prie mano generatorių. Gerai, senionė. Nebelusim. Tai ką, žaidimas susprendi žaisti? Tai čia. Kas čia buvo, a?
Laikas pasikalbėti su manim, ane? Tu va čia. Kiek galima su jumi žaisti? Į rūsį. Kurgi daugiau? Aš tai visą laiką šitai darau. Šūdžiau. Kiek galima čia su jumis? Povėkai. Gerai, kad bijo.
moka vėl kas jūra. Davai. Jeigu taip, tai taip.